Kemporion vasaros krepšinio stovykloje ir toliau dominuoja intensyvumas bei aukštas treniruočių tempas. Nors pirmoji stovyklos savaitė artėja prie pabaigos ir krepšininko akise jau atsiranda nuovargio ženklai, treneriai ir dalyviai sutartinai lieka ištikimi sunkaus darbo filosofijai. Galimybė mokytis ir sportuoti Jungtinėse Amerikos valstijose vilioja ne vieną. O noras susikurti gerus krepšinio pagrindus, patobulėti individualiai skatina žaidėjus viršyti savo galimybes. Rytinėse Kemporion pratybose žaidėjai mokosi iš trenerio Vytauto Valiulio, o vakarinėse treniruotėse paklūsta LKL specialistų Romualdo Petronio ir Tomo Stankevičiaus tvarkai. Vyriška kova dėl kiekvieno aikštės centimetro užverda krepšininkams stojus rungtyniauti komandomis, o garas nuleidžiamas pramankštomis baseine. Krepšinis yra labai labai didelė ir sudėtinga knyga. Savotiška enciklopedija. Visko aišku neišmokysim, bet akcentus norintiems išvažiuoti vaikinams į Ameriką, ar norintiems pakelti savo individualų meistriškumą, tobulėti, patekti į Lietuvos vyrų komandas, jaunimo įvairaus amžiaus rinktinės, visą kitą mes tikrai padėsime ir be abejo pagrindiniai akcentai yra specialus ir bendras fizinis pasirengimas bei individualūs ir grupiniai gynybos veiksmai krepšinio aikštelė, aišku, nepamirštant ir kitų dalykų, technikos, driblingas, metimai ir panašiai. Kaimo turizmo sodyba Karpynė stovyklautojams suteikė išskirtines sąlygas poilsiui. Baseinu, sukrinė vonia ir pirtimi kiekvienas dalyvis gali naudotis nevaržomai. Dar vienas desertas vakarui NBA finalinių rungtynių peržiūros konferencijų salėje. Šeštadienį per pietus bus atsakytas ir vienas pagrindinių stovyklos klausimų, kuris dalyvis bus paskelbtas geriausių žaidėjų ir nemokės programos mokesčio išvykstant mokytis ir sportuoti į Ameriką. Aišku viena, galutinis žodis priklausys trenerių štabui, o kol kas jų nuomonė nėra vieninga. Iki antrosios pamainos pradžios likus vos kelioms dienoms, Orion Sports komanda priima paskutinęsias registracijas. Paskubėkite rezervuotis vietą, nes visiems norintiems paprasčiausiai gali nelikti vietos kambariuose. They don't want to see us. Old Junior Mafia clique dressed up.